Sveiki, mėlyjei. Eteryje Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums paruošėme šį kartą. Nepilnamečių nusikalstamumas – opi valstybės problema. Raseinių prezidento Jono Žemaičio gimnazija nustebino pati save. Kaip Šaltinio pagrindinė mokykla šventė Valentino dieną. Nepilnamečių nusikalstamumas – nerimą keliantis veiksnys visoje šalyje. Nors per 2012 metus mūsų rajone nusikalstamų veikų skaičius padarytų nepilnamečių šiek tiek sumažėja, tačiau šis skaičius visgi išlieka. 2012 metais Raseinių rajone užregistruota 21, o 2011 35 nusikalstamos veikos padarytos pilnametystės neturinčių asmenų. Pasak prevencijos poskyrio viršininko, dažniausiai nepilnamečiai linkia vokti, o to priežastis pernelyg didelis domėjimasis naktiniu gyvenimu. Vaikų padarytos nusikalstamos veikos lyginant su 2011 metais, tai galiu pasakyti, 2012 metais buvo padarytos 21 nusikalstamą veiką, 2011 metais 35 nusikalstamos veikos. Tai negalime teikti, kad kiekvienais metais, sakykime, nusikalstamumas didėjo Raseinių rajone vien dėl nepilnamečių. Tačiau yra svarbių priežasčių, dėl ko galėtų tas skaičius būti ir mažesnis. Kokiu nusikaltimu, sakykite, daugiausiai užfiksuota? Daugiausiai nusikaltimų iš tikrųjų yra užregistruota vagysčių atveju. Sakykime, 2012 metais buvo 10 padaryta vagysčių, kuriuose dalyvavo vaikai nepilnamečiai, 2011 metais 18. Tai sąlygoja tai, kad, sakykime, jaunimas iš tikrųjų mėgsta vaikščioti ir naktimis, iš tikrųjų domisi, sakykime, ir metalais, ir automašinų magnetolomis, ratlankiais. Paprasčiausiai yra susidomėjimas vėliau paros metu arba anksti pasivaikščioti, kažką tai gero pamatyti. Ir tai daro ne po vieną, tai daro keliesi. O kalbant apie jų amžių, ar jų amžius nejaunėja kas met, ar išlieka toks pat? Amžius šiaip tai yra kaip ir panašus iš tikrųjų. Bėda gal yra tokia, kad, sakykime, jeigu kalbėti apie administracinę praktiką, kad vis dėlto vaikų pas mus, kurie negerai elgiasi ir reikia bausti tėvelius, iš tikrųjų tas skaičius tai nemažėja. Sakykime, jeigu mes drausminom tėvelius už netinkamą auklėjimą 2012 metais, tokių sudrausmintų tėvelių buvo 198, o 2011 metais 211. Tai tas skaičiukas toks panašus jisai yra. Ir kiek mes bedėtumėm pastangų ir šviestumėm visuomenę ir lankytumėmės mokyklose ir išleistumėm straipsnelius, betarpiškai bendrautumėm su tėveliais, su mokytojais, atrodo, to neužtenka. O manau, to neužtenka, kadangi visas dėmesys turėtų būti į vaikus, tai tėvelių tas dėmesys. Naktinis gyvenimas išlieka naktiniu, o alkoholis alkoholiu. Kuomet neblaivus asmo naktį išeina į gatvės, visokių negerų minčių, o ypatingai jaunų žmonių galvose, knipždėte knipžda. Panašu, kad svaigiųjų gėrimų įsigyti nėra taip jau ir sunku. O jaunimas, būdamas išradingas, prigalvos visokių gudrybių, kad įsigytų alkoholio. Tiksliai to negalėčiau pasakyti, bet sakykim, pagal praktiką dažniausiai būna vaikai, kurie padarė nusikalstamas veikas, pavartoja alkoholinių gėrimų. Paprasčiausiai gal būna ir drąsesni pavartoja alkoholinių gėrimų, dėl to jie ir ryštasi kažkokiam tai priliudijom, kažkokiam tai nuotykiams. Ir galbūt vienas kitą išbando, nes, kaip minėjau, dauguma vaikų bando pasireikšti būdami grupėje. O sakykite, viršingė, visgi amžius vartojančių alkoholį jaunėja. Tai galima daryti išvadą, kad įsigyti alkoholinių gėrimų nėra sunku. Kaip reikėtų su to kovoti? Gal kažkokias baudas griežtinti pardavėjams, nes iš kažkur jie visgi įsigyna, tai ko gero iš parduotuvių? Mes turėjom tokių atvejų, kai parduotuvėse, prekybos centruose parduoda nepilnamečiams vaikams alkoholinius gėrimus. Tai yra alkoholio kontrolės įstatymo pažeidimas. Ir tokiu atveju turėjom per 2012 metus 6, taip, o 2011 metais 1. Iš tikrųjų,
kaip bebūtų besistengta, kaip bebūtų pabandyta parodyti, kaip mes turėtumėm tą prevencinį gyvenimą, per prevenciškai įrodyti, kad vis dėlto negalime mes saugiai žmonės pardavinėti vaikams alkoholinių gėrimų, kad vis dėlto tai yra žala, vis tiek tas vyksta. Turbūt vien dėl to, kad kiti nekreipia dėmesio, sakykim, kaimo parduotuvėlės, sakykim, nori turėti daugiau klientų ir turbūt jiems nerūpi tie vaikai, kuriems pardavinėja. Bausmės turėtų, aišku, būti lyg ir didesnės, nes šias bausmės skiria teismas, tai nelygu, kokią bausmę gaus pažeidėjas, gali gauti ir įspėjimą, gali gauti ir piniginę baudą. Tačiau yra vienas rodiklis, jeigu per metus ta prekybos centras padaro dar tokį patį pažeidimą, jau tada yra klausimas dėl tos vykdomos prekybos ir licencijos atėmimo. Tai jau sakyčiau, šitas dalykas gana yra griežtas. Tačiau antram kartui papulti irgi netaip lengva yra ir tą užfiksuoti. Dar taip pat populiarus būdas, kaip yra tikoma prie parduotuvių žmonių ir prašoma būtent saugusių. Kaip su tuo galbūt kovoti? O čia reikėtų apeliuoti jau į žmonių sąmoningumą. Nu, kartais keista atrodo, ar ne, žmogus turi vaikų, bet vis tiek savo vaikams to neleidžia pirkti, o kitiems jisai gali nupirkti. Čia labai sunku vertinti iš tikrųjų. Tokių mes nepilamečių nugirdimų arba alkoholinių gėrimų nupirkimų turėjom per 2012 metus 13. Ir šitas skaičius yra panašus visą laiką su praeitais metais. Atrodo, turėtų to skaičius kaip visai ir nebūti, ar ne? Nes mes tiek daug šnekam per žiniasklaidą, tiek daug šnekam per televiziją, kad vis dėlto tai yra žala, kad saugiai žmonės mes turėtumėm to nedaryti, bet vis tiek vat, saugiai žmonės nuperka ir duoda tam nepilnamečiui po to tiesiog atsipalaiduoti, kažkokį tai vakarėlį geriau praleisti. Nu, kovojame su to iš tikrųjų. Prevencinės priemonės, viršininkas, sakykit, kovojant su nusikalstamumu. Gal pati visuomenė galėtų dar kažkaip padėti? Iš tikrųjų, mes per metus suruošėm nemažai susitikimų su visuomenė. Važiuojam į bendruomenės, į seniūnijas, pateikėm statistinius skaičiukus ir pačių žmonių klausėm, kur labiausiai tos policijos reikėtų. Tai kaip bebūtų, didžiausias problemos atrodo yra ir su alkoholio vartojimu, ir su palaidai šunimis, ir su nepilnamečių nedrausmingumu, bet mes vis dėlto patys šalia visą laiką esame, visą laiką tą dalyką stebime, tai patys turėtume daugiau galbūt ir pasikontroliuoti, nes įspėjus kokį žmogų žodžiu, pamokinus, kad to pažeidimo geriau nedaryti, tai ne kiekvienas įsiklauso į pareigūno pastabą ir toliau daro tos pažeidimus. Todėl atitinkamai pritaikius administracinę teisiną pagal padarytą teisės pažeidimą, manau, kad mes padarom ir parodom, kokį darbą esam padarę. Tai žmonės šitie, kurie vertina policijos darbą, tai jie džiaugiasi dėl tokių mūsų veiksmų, o kuriems sakykime, nemotais tie tokie mūsų darbai, tai jie toliau nori daryti ir nesiskaito. Užtat mes žmonės ir aktyvinam, kad nebijotų pranešti apylinkės inspektoriui, nebijotų pranešti ir į budėtų dalį, sakykime, informaciją, kas yra neteisėta, kas yra negerai daroma, kad mes sureaguosim, atvažiuosim. Mes prašom žmonių nebijoti ir anoniminius pranešimus parašyti arba telefonu pranešti, nes tokiu būdu mes jaučiam, kad žmonės mums pasitiki ir galim jiems padėti. Jūs pats asmeniškai kaip galvojate, ar situacija šiuo klausimu gerės, ar jinai tik tai blogės metais su metais? Nu, sunku labai pasakyti. Iš tikrųjų, mes protokolų per metus surašome tikrai nemažai administracinės teisės pažeidimų. Ir turėtumėm kiekvienais metais analizuoti ir sakyti, kad geri metai buvo, daug pažeidimų nustatėm, tai šie metai tikrai bus drausmingesni, žmonės tikrai tų pažeidimų nedarys. Deja, taip nėra. Kiekvienais metais tų protokolų atrodo surašom panašiai arba daugiau. Ir tose situacijose, kur, sakykime, norėjom atkreipti dėl nepilnamečių girtuokliavimo arba pardavinėjimo, tose vietose, kai viešose vietose, sakykime, girtų asmenų tikrai pavyzdžiui nepamažėjo, jų tiek padaugėjo, kad netgi keista yra.
o žmonės atrodo neturi už ką normaliai savo pragyventi, o girtuoklystėms turi ką daryti, turi kaip pramogauti. Tai nemanau, kad tas drausmingumas žmonių labai jau keisis. Tiesiog bus daromi tie patys darbai ir aišku, mes bandysime rankų nenuleisti, nes turime iš tikrųjų daug pagalbininkų, turim ir policijos rėmėjų, turim ir saugių kaiminyšių įsisteigę Raseinių rajone, turim ir aktyvių bendruomenių, pagaliau mus padeda ir patys seniūnijos seniūnai, socialiniai darbuotojai, mokyklos yra aktyvios, bendra su socialiniais pedagogais. Tai o šitie visi darbai ir nulėmė po to, sakykime, metų pabaigoje, kokie yra rezultatai. O jie yra panašus visą laiką. Raseinių prezidento Jono Žemaičio gimnazija laimėjo 13-ojo Lietuvos mokyklų internetinio svetainių konkurso nominacijoje Gera idėja 2012. Gimnazijos direktorius juokavo, kad nesijautė drąsiai nusprendė dalyvauti šiame konkurse. Visa tai nesukurta dar labai neseniai. Tai yra tradicinis kasmetinis jau 13-as konkursas, kuris skelbia viešoji įstaiga tinklas, kuri koordinuoja informacinių technologijų diegimą Lietuvoje ir pakviečia mokyklas dalyvauti interneto svetainių konkurse. Tai mes po ilgų sprendimų atvirai tariant ilgai dvejojom, nes naują svetainę pradėjome mąstyti prieš metus. Prieš pusmetį pradėjome bendradarbiauti su viena firma, kurioje dirba buvęs mūsų mokinys, auklėtinis. Jis pasiūlė idėją, mes tą idėją šlifavom, bendradarbiavom. Ir kai paskelbė konkursą, po tam tikrų dvejonių nusprendėm, na, bala nematė, sudalyvaukim. Ir laimėjom pirmą vietą. Pagal kokius kriterijus, sakykime, buvo vertinimai ir žinot, kaip ten visa tas vidinis vyksta? Tai trumpas paaiškinimas buvo toksai, kad dalyvavo 146, 20-uką atrinko ekspertai, 3 ekspertai dalyvavo, kurie pagal savo kriterijus atrinko 20, o tą 20 po to dar kartą ekspertai vertino, tai pagal tuos balus, tai 2 ekspertai davė mums pirmą vietą, vienas davė trečią vietą, tai bendroji taškų sumoj, mes iš tikrųjų nelabai turėjome rimtą konkurentą, su kuriais galėjome varžytis. Mes, taip sakykime, kaip ir vedantysis pasakė, sudraskit šiais metais visus. Tai gavom ir už geriausią idėją, ir kaip interneto svetainė pirmą vietą. Vienas iš tokių naujesnių dar dalykų buvo, kad svetainė turėtų veikti ir išmaniuosiuose įrenginiuose. Tai ir planšetiniuose kompiuteriuose, ir išmaniuosiuose telefonuose, o kadangi mes atitikom tos visus kriterijus, tai matyti ir nusipelnėm pirmas vietos. Kas šiai dienai prižiūri jūsų tinklapį ir galų gale tiem, kas galbūt nėra jūsų švietimo bendruomenės nariai, ar yra taip pat informacijos, kuri galbūt būtų naudinga ne tik besimokančiam ar besimokančių tėveliam? Tai iš tikrųjų dabar yra informacijos talpinimą, įvairias kitas susijusias veiklas su svetaine, kuruoja ir koordinuoja pavaduotojo ugdymui Renata Ulvidinė. Kaip minėjau, sukūrė mums tokią firmą Webas, yra įsikūrusi Vilniuje, bet kaip internetinėse sistemose, tai nėra turbūt labai svarbu, kur įsikūrusi, o mes skatinam, kad turinį pildytų kaip galima daugiau mokiniai. Tam, kad svetainė taptų tokia prijaukinta patiems mokiniams ir jų tėvams. Tai svetainės aktualumas nuo to ir tą, ką pažymiu vertinti, jis turi būti bendruomeniai naudinga. Tai mes manom, kad aktyvinti tą sritį, kur jį aktuali yra ir tėvams, ir mokiniams, o miesto bendruomenė yra, kadangi mes esam bazinė mokykla, tai ta informacija, kuri skirta žmonėms, kurie nori perlaikyti arba iš naujo laikyti egzaminus, tai taip pat yra labai vertinga. Taip pat kiekvienas raseiniškis gali pasiskaityti, kaip gyvena gimnazija, kokie renginiai, kokie vykdoma veikla. Tai, bet pirmiausia, tai yra tėvams, mokiniams ir mokytojams svetainė, jos tokia funkcija. Pagrindinis gimnazijos tinklapio tikslas, kad jis burtų bendruomenę, gimnazistus, jų tėvelius, pedagogus, skatintų moksleivių kūrybiškumą. Jaunimas motivuotas, todėl kad tai yra naujas metodas ir naujas būdas išreikšti save. Jie taip dar neturėjo tokios galimybės, tai kai atsirado šitą galimybę, entuziazmas jų yra didelis. Tai jų ragint nereikia, jie dirba labai noriai, tik tai reikia duoti mintį ir jie tuoj pat puola ją įgyvendinti. Ar jaučiate galbūt ir kažkokį tai tėvelių susidomėjimą, galbūt tėvų pasiūlymų, gal
Na, kol kas iš tėvų pusės pasiūlymų neturim, bet mes džiaugiamės galimybę svetainės pagalbą galėdami bendradarbiauti su tėvais. Tai yra labai geras kontaktas, labai greitas kontaktas. Tėvam dedam dokumentų projektus, su kuriais jie gali susipažinti, dar jų nepatvirtinę. Tai va, tėvai gali tapti jau ir mūsų bendruomenės nariais. Aš pati administruoju truputį tinklapį mūsų gimnazijos, prisidedu kaip iš mokinių pusės, rašau straipsnius video, kuriame tiesiog informacija, kuri būtų prieinama ir mokiniams, ir mokytojams, ir visiems, kas nori domėtis mūsų gimnaziją. Kalbant apie įdomumą, kas yra įdomu mokiniam? Įdomu mokiniam tai, kas vyksta mokykla, tai yra renginiai, akcijos, tai, ką mes veikiame po pamokų, kas vyksta tarp pamokų tiesiog per pertraukas. Tai mes apie tai rašome, apie tai tiesiog kuriame video įrašus, taip pat pristatome savo mokyklą, tai yra sukurtas video apie pačią mūsų gimnaziją. Įvertinimas tinklapio. Pačiai taip kilstelėjo upą? Iš tikrųjų, prisidėjau prie šios komandos netikėtai, tiesiog buvo pasiūlymas iš mokytojos, tai prisidėjau ir mes kūrėme ir kažką gavome, tiesiog diplomus. Pirmoje vietoje Lietuvoje tai buvo wow, kaip tai įvyko. Ir iš tikrųjų, pats mūsų įvertinimas tikrai yra svarbus, manau, ir pačiai gimnazijai ir na, man kaip ir mano veiklos įvertinimas šioks toks. Čia galbūt jau su mintimi apie ateitį sieji, tiesiog galbūt yra planų? Tiesiog įgūdžius tobulinu kartu administruodama šį tinklapį, tai manau, kad tikrai įgūdžiai man pravers ir ateityje. Ar mielai jaunimas bendradarbiavo, sakykime, patys rašydami, patys kurdami, patys siūlydami idėją? Iš tikrųjų, motivacija yra kurti, nes tiesiog ir pats dizainas tinklapio, tai yra traukia žmonės. Tad manau, kuo toliau, tuo labiau mes stengsimės juos pritraukti ir pačius mokinius, nes tikrai jiems ir įdomu patiems kurti, daryti kažką tokio, ką nėra bandę daryti. Kritikos sulaukite? Kritikos teigiamos, nebent tik tai iš teigiamos pusės, kad tikrai stengiamės, kad darome kokybiškai, nors ir nėra labai daug tų straipsnių, galbūt nespėjame, nes viskas daromas pamokų, tai tiesiog ir skubame daryti, bet stengiamės daryti viską kokybiškai. Tai visi vertina tikrai teigiamai. Laimėta piniginė premija taip pat bus panaudota tikslingai. Pirmiausiai, kai jūs lauksim jau vakarą, susitarėm su prizų davėjais Teo, kad jie pervės mūsų į paramos fondo, tai greičiausiai tos pinigus, kadangi mes juos ir gavom, taip kaip užsidirbom tik tiksliniu būdu, tai tam tikslu ir išleisim, tai turbūt galbūt ir investuosim į tas informacinės technologijas ir dar suteiksim mokiniams galimybę dar kurti reportažus su modernesne technika. Gimnazijos interneto svetainė pateko į 2012 metų geriausių mokyklų interneto svetainių top 20-uką. Konkurse dalyvavo 146 mokymo įstaigos iš visos Lietuvos. Šiandien meilės diena. Raseinių šaltinio pagrindinėje mokykloje vykusiame renginyje tvyrojo romantiška atmosfera. Renginys skirtas meilės dienai šioje mokymo įstaigoje vyko pagal mokyklinį projektą Valentino diena nevaikščiok vienas, kurį kūrė 7-8 klasių vadovai. Projekto iniciatorė teigia, kad toks netradicinis Valentino dienos paminėjimas mokykloje vyksta pirmą kartą, o kurtas projektas kitiems mokytojams bei mokiniams taps puikių pamatų ateičiai. Sugalvojame, planuodami savo veiklas, kaip būtų įdomiau sujungti 7-okus ir 8-okus į vieną bendrą komandą ir nutarėme parengti mokyklinį projektą, kurio galutinis tikslas yra sektuvas, mes jau jį šiandien turime, surištą gražų, mūsų 2 mėnesių darbas, jame yra ir paveiksliukai iškarpyti ir nupiešti ir prispalvinti. Na, o baigiama, čia yra šiandien, jau yra Valentino dienai skirtas baigiamasis renginys. Šiaip mūsų mokyklinis projektas vadinasi Valentino diena nevaikščiok po vieną. Mes tirsime, kiek turime klasėje, kokių vardų daugiausia turime 7-8 klasėse, kokių pagal mėnesio horoskopą, ko daugiausiai turime, pagal metų horoskopą, ko daugiausia turime, koks yra mūsų 7-8 meilės simbolis. Toliau susipažįsime, ką mes matome gamtoje, kokius meilės simbolius. Ar akmenyse, ar riešute, kevalė, sakykime. Nenoriu visų paslapčių išduoti, iš tikrųjų. Toliau statėme savo vertybių piramidės. Na ir šiandien bus tokių netradicinių užduočių. Plius ir visą tą renginį vainikuos nominacijos. Nominacijas turime 6, tai šaltinietis, 10 balų, mis elegancija, mis foto, mis kasa,
tai, kaip suprantate, ir ilgiausią kasą rinkom ir gražiausią foto nuotrauką. Ir kas uniformas geriausiai, tai yra, nu, tikrai nuoširdžiausiai nešioja, nepraleidžia pamokų, tai bus šaltinietis tokia nominacija. Na, turėtų būti įdomu iš tikrųjų. Jis padėjo tokias nominacijas sugalvoti. Visi 7-8 klasių vadovai sėdėjome, dirbome tikrai nemažiau kaip 2 mėnesius, vat, taip ir kilo toks netradicinis renginys, toks mokyklinis projektas ir iš tikrųjų, kurį parengėm į sektuvą, kad, sakykime, kitais metais kitų klasių vadovai galėtų jo naudotis, nes ten bus anketos, kad per klasių valandėlę, sakykime, ar per kažkokius klasės žiburėlius galėtų tą anketą atsiversti, paprasčiausiai eina, atsišviečia, nusikopijuoja ir jau ją prisitaiko. Gali valandėlėse galės taipogi pasistatyti vertybių piramidę. Galės išsirinkti savo klasės, sakykime, populiariausią vardą to laiko tarp. Nu, ten tų idėjų tikrai, tam mūsų sektuvė yra nemažai, iš tikrųjų, aš jį turiu ir šiandien įlaminavom ir pristatysim visiems. Tai tiek naujienų šio vakaro žiniose. Na, o rytoj to pačiu metu apžvelgsime svarbiausius savaitės įvykius informacinėje laidoje Mūsų savaitė.